vienas žmogus tik yra iš Telebimbam, taip kad čia tikrai nėra Telebimbam choras. Grįžę to. O jeigu mes pasirinkom šitą dainą, nes šiandien yra lietuviškų hitų vakaras, mes kažkaip net nebejodami vienbalsiai nusprendėm, kad šita daina tikrai visiems yra hitas. Ir... Taip. O kad jinai Telebimbam, tai kodėl tai turėtų būti mano minusas, nelabai suprantau. Nu, no, okei. Rytoj skrisim, šiandien būnam čia, ir dabar. Dainuosim apie mamą, ne, nesvaigiam. Turbūt bus stebuklinga daina, suknelė, liniuota, neliniuota ir marga. Ar žinai, kad graži panelė buvo tavo, buvo kažkada mama? Tie vaikai dažnai tas paskutės. Apie juostas ir gintarinis karolis. Iš močiučių skrynių traukėt, ar skolinatės kaip ero? Šiaip tai geras klausimas. Vakar naktį traukėm jau iš bilekur. Nes taip jau pasigavo mums čia, kad mus truputį, nu vienas žodžių, viskas buvo gerai. Suradom kaip tikri studentai naktį. Jo, suradom juostų ir brolių. Ir jis pasipuošėm ir dėkojam mūsų rengiančiai iš tikrųjų Aušai Kleizaitei, kur su mūsų. Ačiū. Man pasakyti, kad jeigu praėjusio pirmoje laidoje gavome labai daug padėkų ir pagyrimų už kostiumus, tai šitoje laidoje žmonės, kurie supranta apie šiek tiek šiuolaikiškesnį požiūrį į mūsų etno, tai irgi mus mums pritars. Iš tikrųjų, mylim, bučiuojam. Kas pakvietė Vilniaus merą, jūs ar pats jisai atėjo? Galiu pasakyti. Bet nesakysiu. Bet jis pasakysi. Stano. Tikrai? Jis taip stano gyrėsi. Bet kodėl tas Vilniaus meras su batų šalia keliu? Žinokit, mes žiūrim atvirom akim, kai vaikai tą pasaulį galvojam, arba meilės daina tėčių dar turi tokią bimbą. Mano tėtis liūdnas kaip kada, mano tėtis liūdnas kaip kada. Nu va ir užtengo. Iš širdies. Dabar kamera išeina, choristai ateina. Kamera pasilieka. Ne. Dabar išeina kamera, baigiam vaikišką žaidimą. Pradėsim pokalbį po pasirodymo. O ne. Kelnes visi nusiima.